Safari varom. Tai va, kad varysim. Važiuot reiks kažkur 5-4 valandas. Toks dušūnas reikia susilauk. Esame safari. Toks mažos trysas. Džipas geras. Su stogu tai daug ką pamatysim žemėlį. Tai reiks, nu ką, biškai. Sustojam pailsėt, kavos. Kiek mašinų pažiūrėti. Normaliai. Dalį tie. Visi važiuoja gyvūnėlį žiūrėti. Taip pat ir mes. Žiūrėk, palėtų. Mašina atrodo. Tas geltonas. TSV. Gėlį, kas yra apsauga? Nori patekti? Ei, važiuosi savo Volkswagen Golf. Čia reik džipą. Pradedam safariauti. Safari džimą. Važiuojam gyvūnėlių. Aš lauksime. Ei, geras. Safari. Mantelį. Pavirtinam. Primeskit, papuolėm į Zebriukų kaimenį. Arkliukai, kumeliukai dryžuoti. Ai, žiūrėkit. Drambliukų kiek? Kaimenė, drambliukų. Įsivaizduojat, kiek iš yra. Man atrodo, reikia elgti. Ten galėjo raunus. Yeah, it's so good. Įsivaizduokit, draugai, kur aš randuos. Tarp dramblių. Kers. Vaiką vieną dramblį lauką. Žiūrėkit, koks vaizdas. Išbando. Kers. They're chasing away one elephant. And this is how he become lonely one. These are different groups here. Yeah. I can see that there is different groups. Wow. And it's probably even 3 groups or 2. Huh? More than 3. I see 4. 4 in the water. Labas rytas. Labą dieną. Jambo habari. Jambo habari. O, matom gyvuliukus. Ašu, kad atvarėm kažkokį zebrų telkį. Žiūrėkit, geras. Eik.
Čia tai jėga. Čia tai jėgelė. Pažiūrėkit, zebriukai, kad german zebrėlė. Čia tikriausiai kažkoks šaltinis šaltinis. What is that? Zebriukai čia ateina į dirbtinį iškastą šaltinį. Jis yra iškastas ir įsivaizduokit, jie čia geria vandenį ir jis pastoviai paduodamas iš gelmių. O kaip jis išgaunamas, matot, yra vėjo malūnas, kuris pastoviai puoja vandenį. Ir jūs galite įsivaizduoti, pavyzdžiui, kai sausra būna, jie tiesiog pastoviai turi vandens. Nerealu. O čia tai žmonijos įsikišimas labai geras, labai pavyzdingas įsikišimas į gyvūnijos pasaulį. Taip, kad taip, gražu pažiūrėti, tikrai labai gražu. Gražus malūnas. Taip, kad linkėjimai zebriukam. Čia miškelė kokie, taip? Viva. Daug mašinų, ten tikriausiai kažkas bus jau įdomaus. Pažiūrėkit, kiek mašinų. Eik savo atvažiavo į vieną vietą, kada žiūrėt ką. Neįsivaizduoju, ką jie ten mato. Dar aš nematau, ką jie ten mato. Pažiūrėkit, kiek mašinų atvažiavo, pažiūrėkit vieną liūtą, kurio aš net nematau. Liūtas pasirodo yra va tenais, prie tą krūmą. Nežinau, ar su šitą kamerą eis pritraukti. O kitai pusė antilopės, zebrai. Kiek mašinų, primeskit liūtą pažiūrėti. Eik, savo. Tai va, yeah, I see. Žodžiu. Tas ir yra liūtų pamatyti šiaip, nu va, matama, bet labai toli, reikia eit arčiau. Kas galėtų nueit man su kameru nufilmuoti tą liūtą? Aš tai neįsiu. Beje, viena taisyklė yra šitos parkas, kad negali koją žengti iš mašinos ir negali, kaip sakyt, eiti, nes pavojinga. Čia pavojinga, neaišku, kaip susišvies tam liūtui. Jie gali kaip gyvūną tave palaikyti ir basta. Bet vaizdai, žiūrėkit, kokios kalvos. Fantastik. Ir dar liūtis. Aš sakau, jeigu daug mašinų suvažiuoja, vadinasi, kažkas yra. Iš karto liūtis. Tai va, šioj kelionė jau matėm iš didžiojo penketo 3 gyvūnus. Tai bafalą, bizons, vėliau liūtą ir dramblius. O dramblius tai tikrai aiškiai mačiau. Labai aiškiai mačiau. Biškį pafilmavau net stogą mašinos, bet nu, tiesiog vaizdas rodys aplinkui, kai redaguosiu video. Tai va taip, labai gražios apylinkės, kokie kalnai gražūs. Tikrai vertas dėmesio safaris, užskaitau, labai net patiko. Visur pilna vandens telkinių padarytų, kur gyvūnai ateina atsigerti. Super. Tikrai nerealu. Užskaitau. Tikrai verta. Man kaip gyvūnai iš esmės patinka. Aš galiu juos žiūrėti ir žiūrėti. Tai va taip. Nu ką, su dronas būtų, tai priskryščiau, bet kadangi pas man tik teleskopinė ląstė, apseis.
Tai va, tiek žinių, draugelį. Tai va, mūsų liūtas. Čia labiau panašumo yra, kad su barzda. Kaip liūtė labiau. Jo, aišku, liūtė. Arba jaunas patys. Nori kaip per karčiai aug, bet neaug. Toms. Liūtė, 100% liūtė. It's a female. After. Pažiūrėkit, kas šitoks? Liūtuks. Nematęs liūtuką, aš niekada. Ir jie čia tuja pakryti, žiūrėk. Ei, tai gerų mažė liūtuką. Įmeskit, liūtuką pakryti. Wow. Čia tai geras. Čia tai įspūdingai. Tikrai nieko gražiau dar nemačiau iš gyvūnų. Liūtuks. Gražuoliuks koks. Wow. Įsivaizduojat? Va, pakryta savo gražuolę iki mariuks. Eina savo. Ei, jūs. Vaikė, zinkė. Įsivaizduojat? Taip palikti. Mamos va palika šone liūtukus. Mamos yra tenais. Va, matot. Ten mamos. O čia. Skaityk. Tenais mamos. O čia va. Liūtukai. Ai, tu savo. Tikrai, fain. Kur tu geriau gauni? watoto wamelala huko. Jūs safari. O, čia yra elephant greitai. Matot virbalai kabantis, kad dramblis neįeitų. Įsivaizduokit. Bet grundas, viskas, čia reikia filmuoti. Einam kol biškį priekį, ne? Biškį priekį irgi reikia. Neblogs miestelis. Matas, gausam motociklo. Gerai, ne? Ką? Varėm į kitą taškelę. Irgi žiūrėkit kokią apsaugą nuo dramblio. Virbalai, pavyzdžiui, balduoja metaliniai. Va, šlagbaums koks geresnis negu paskutiniu. Va, vaikai atbėga. Džembo. Sobolį. Valgyti. Kubai! Patoj pamatysiu draugai, kaip šlagbaumą kalba. Va, virbalai sweet, reikia saldainių. Nepasiemam saldainių, reikia pasiimti bombonus. Hakuna paramenti. Pole sana. Bye. Habari. Kapo? Matėt, kokie aplosai. Давай. Zebriukai, žirafos. Na, pasiekė
tokį laudžą atvažiuojam. Pažiūrėkit, kaip Afrikos sodai prižiūrėti atrodo. Va, irgi dramblių apsauga vėl. Visą dramblių apsauga. Džambu, Rafiki. Apsaugos, gamtam pavėsiu. Normaliai, virbalai prasibraukia. Žiūrėkit, susipojau. O tokie laužai, tai būna sutvarkyti. Sveiki atvykę į rojų. Ar aš sapnuoju, reikia sugnyti. Eik, tiesiog. Čia tai bus vaikas. Such beautiful reception. Quoi? Huh? Have a glass of Kim. Okay. What is that? Sako, glass of this one. Yes. Santai Sana. Visada tradicija išgerti sulčių, kai ateina į restoraną. Mutu. Su ledukais. Mango sultis, skani. Santai Sana. Einam pasirašyti. Kaip atrodo relax zonytė. Ja. Paėmė mūsų daiktelis. Ved mum į kambariuką. Džambo. Santai Sana. Taip atrodo šitam laudžio kambariuks. Ir skaityk. Čia kažkur aš išeisiu. Čia aš išeisiu. Meskit, kur aš išeinu. Eik tu savo. Vava. Pažiūrėkit, draugai. Drambliai po šoną. Wow. Pažiūrėkit, dramblė tam. Mes čia važinėjom kažkiek kilometrų ir čia dramblė vietoj. Oh my god, that's beautiful. We was driving safari so many kilometers to looking for the elephants and they are here. Yes. You're lucky. It's so amazing. And also they're lucky enough they sleep here. Huh? They sleep here. Who? Elephants. Elephants live Yes, here. you see, they stay On here. this place? Yes. Wow. Yes. That's so impressive. Impressive place. Yeah. Look, Mrembo. Mongolia. So nice. Yeah. So peaceful. Žiūrėkit, koks maistelis. Traškinys jautienas, salotam, avokado, pipiram, bulvės, nerealiai skamba. Ir kas ten? Jūs primetat? Šiaip, eik tu tako. Tai va, vos ne, viens iš geriausių momentų gyvenime. Su drambliais valgai. Kosmos. Biškį pavalgėm. Dabar einam pažiūrėti, ką čia ir šitas tokios. Prieš tai, kaip matom, buvo drambliai, dabar jie kažkur išėjo. Tai va, ir matot, ten yra pumbos. Va, pumbos. Laukiniai paršai, šernai laukiniai. Tai pumbo, iš kur kyla šitas pavadinimas? Iš pumbavų, kas svahili kalboje reiškia kvailas. Kodėl kvailas tas šernas? Nes kai jis bėga nuo liūto, liūtas sustoja ir šernas tada sustoja. Tai pažiūri, kas vyks toliau. Tai dėl to va, kyla tas pumbos pavadinimas. Ir jie dabar ten baloj maudas. Po pelkyną duodas. Kiek paukščių. Žodžiu, atvarėm tik į resortą.
Ir jau pilna. O mūsų kambarys pirmam aukšte. Normaliai. Laudžas. Ir prieš 10 minučių čia buvo dramblių, gal 5. Jie kažkur nuėjo. Čia ateina atsigert. Nu gers. Tikrai gers. Nu ką, pavalgėm. Biškį atsiputam. Galim tęs keliones. Toliau. Safaris vakarinis. Realiai važinėjom pusę dienos laukas visokis. Matėm mažiau gyvūnų negu į šitą restoraną atvažiavę. Tai įsivaizduokit. Kažkoks kosmos, aišku, čia vakar bus smagu, baseiniuks ir kur pasidegit. Teikt. O, Pincelis kontentą irgi daro. YouTuber irgi bus. Mes. Fantastika. Einam prie gyvūnų. Kalbėjom apie dramblius, kad jie čia atein pasivaikščiot. Pažiūrėkit, kas atein. Ne kas kits, kaip dramblė. Kas dramblių valdovas? Kas dramblių užkalbėtais? Kažkaip nerealybė. Pažiūrėkit, kur drambliai. Va čia tai Hakuna Matata. Pažiūrėkit, koks šlank masta drambliukas. Na, virutė. Iki kulniukų. Šlank kulniuks remia. Tikras bachūrs. Ačiūti šlangelą. Karoči, pirm šlangi vandenį lipa, vėliau iš paskas kojas. Eik tu savo, čia tai dešrigalis. Tau gamtą sukurt. Tuoj lips, man atrodo. Tuoj lips. Tai mes pasivažinėjame vakare tokiu keliu. Žiūrint laukinę gamtą. Jausmelis tai nebuvo. Tarp kalnų. Toli matos kalvos, o paukščiai kokie įdomus. Viskas visiškai kitaip, kaip per filmus. Prieš tai nelabai ją nulaikyti, kai greitai varim. A, dabar jau normaliai. Skaityk. Tiek kelio, tiek įspūdžių, tokia ramybė. Man atrodo, reikia droną pamėginti iškėlus pavažiuoti. Keliam droną. Ką jūs, safario gerbėjai? Vienas eina, lazdų iškėlus, filmuoti gerai ir.
Salut. Pabandom iš priekio. They are around us. The giraffes. Yeah, we are recording. Oh, va, ir žirafa. Shani ana simba, siachi. Drones pakelt. Manau, turėtų spūdingai visą atrodyti. Nes bent jau ką aš dabar matau, tai visas spūdingai. Kurapkos afrikietiškos. Čia. Kur aš nebūdavau, kurioj vietoj. Nes kaip čia gražu, kiek čia aplink paukščių daug. Eina savo. Žiūrėkit, kokio grožio paukščių. Kiek paukščių visur. Eina savo. Pasižiūrėkit. Kokie visi jie grožia. Čia koks gražuolis. A ten snapo savininkas kokia. O. Išsirikiavi. Ir visi šneka skirtingom kalbom. Nesusišneka. Tai va, taip mes šiandien pusryčiausim. Hakuna Matata, draugai. Vaizduoja? Jis nebijo. Matot, kokia grožio paukštė?